Žiūrėk, atsiūs dabar tokį bachuriuką, kuriam labai nepatinka, nu tie, jautrus vaikinai. Nepatinka? Jo, tai tu dabar būsi tas, kuris... Pats jautriausias. Fainas. Rytis, matai? Rytis, būri pats jautriausias. Matai, numerį. Matai, Pabandam pasukti. Back to the reality. Alio, sveikas. Iš karto tokią šaunam, ar ne? Jo. Klausau, alio. Alio. Sveikas, ar aš čia kalbuosi su Ryčiu? Ką? Ar čia Rytas kalba? Taip, Rytas. Sveiki, labai smagu. Ką veikia? Nieko, ką tu? Šiaip iš tikrųjų dabar esu namuose, bet man davė tavo telefono numerį draugas ir sakė, kad tu šaunus šį vaikinas esi ir šiuo metu neturi antros pusės, man atrodo. Nu, gal ir turiu, nežinau. O tai nu ką tai priklauso? Priklauso, gal, nežinau net nuo ko. Nuo manęs gal, nuo panų, nežinau. Nuo ką tokių? Na, panų gal, nežinau. A, tu linkęs labiau tiesiog esi merginas? Nu, taip. O nuo kada čia taip, tapsia vis dar ar nuo kada? Nu, aš visada taip buvau. Au, tai aš kažkaip apsprantu, nepaskambinau ne pagal adresą, ar ne? Nu, pagal adresą gal, aš nežinau, jeigu rytis, tai pagal adresą. Ne, bet aš prašiau, kad kažkaip tai duotų, žinai, dabar duotų toks pusiau depresijos metas ir aš grįžau iš Londono tiesiog ir norisi kažkaip, žinai, su kažkuo daugiau pabendrauti, čia panevėžinės, nu, tikrai nedaug žmonių yra, su kuriais galima tiesiog atvirai pašnekėti. Tai, o kas tu patysi? O, kaip aš turėčiau atsakyti, vienu žodžiu šitą klausimą, gal tu galėtum sukonkretinti klausimą? Nu, ta prasme, iš kur man numerį gavai, koks tavo vardas, aš tai pažįstu bent jau. Žinok, nu, nemanau, kad mes esam pažįstami, nes iš tikrųjų aš buvau pakankamai ilgai išvažiavęs į užsienį ir mano vardas yra šiaip Žilvinas ir man numerį davė tavo, žinau, nežinau, aš iš tikrųjų nelabai norėčiau gal atskleisti, jeigu čia tokios dabar kažkaip peripetkas, kaip aš suprantu, kad nieko neįtraukti bėdą. Bet tai man vis tiek įdomu, jeigu man paskambinti kažkaip. Žinai, man iš tikrųjų irgi įdomu, ar yra iluminacija iš tikrųjų yra ar nėra. Ir kai žmonės sako, kai įsisioja ir degina, tai čia kas yra. Bet aš kažkaip tai neklausiu tokio dalyko. Tiesiog, jeigu aš sakiau, kad aš nesakysiu, tai žinai, aš negaliu sakyti. O gal, aš nesuprantu, tai kam tu man skambini? Na, aš tiesiog norėjau susitikti, kaip tu nesprantė. Man trūksta, šilumos ir meilės ir kažkokios tai pagarbos galų gale. O tai tu kalbi kaip homiks. Ta prasme, kas ir tu gal staikas toks homopatas? Kaip suprasti? Žmogus, kuris bijo kitų žmonių? Na, aš bijau homik. O kodėl tu jų bijai, ką jie tau yra blogo padarę? Jie yra tave primušę, jie yra tave smaugę, jie apipijo tavo snukį rūkštim gal? Nu, ne. Nu, tai kodėl tu jį bijai? Facebooką man. Ir kas? Ir ką? Neužteko to, kad užblokavai? Kas buvo? Aš net neturėjau draugas. Honukai, kažkai rašinėje. Nu, ir kas nuteko, kas čia blogo? Aš nežinau, kas čia blogo. Atrodo, kad suaugęs žmogus, tiesiog kiek tau metų? 19 jau? Ar dar ne? Beveik 19. Tai tu suaugęs žmogus, tiesiog užaugęs Europos Sąjungoje. Turėtum suprasti ir nusuprasti ir neteisti kažkai nesąmonį, nekalbėti. Kaip tu gali išvis, kodėl tu puoli žmonės dabar? Nu, aš nepuol. Tai ką tu nori man pasakyti tom, kad aš homikas esu, ar ką tu nori man pasakyti? Aš su homiku kalbu. Tai kas tau nepatinka dabar, kad, nu, tarkim, sakykim, pavyzdžiui, ar tu supranti, kiek tokių žmonių supa tave, tavo draugai davė man tavo numerį? Man draugai, homikai. Aš neturiu draugų homikų. Tai kas tai davė numerį? Ką, aš atspėjau, paskambinau, tavo vardą atspėjau gal? Nu, ne. Nu, va, tai tu žinok, su ko eini į pirtį. Bijok! Į pirtį? O ką, tu nesitai prausi? Aš prausiu, bet tai su homikais aš ir į pirtį einu. Nu, svizduok.
Ir kažkas taikosi į tavo jauną šikinę, supranti šitą ar ne? Man jau nebemalon. Nu, sen, tau bus malonu, kai tau naiminės celką. Ne, čia aš nesuprantu, čia rimtai, ar kai... Čia, to, okay, tu nori, gal, kad tu nori susitikti, kur tu esi dabar, mes galim susitikti? Aš namėsiu prie Facebook'o. Okay, tai gal nori atvaryti pas mane? Aš gyvenau vienas. Tu, ne, gal nereikia. Kodėl? Ko tu bijai? Ko tu bijai, kad to patiks? Ja, man jau nebejakinga, aš bijau. Aš bijau homik, man nežinau. Tu rimtai homikas, normaliai sakyti. Aš nesu homikas. Tai, bet tu buvai eitynėse. Kokiuose dar eitynėse? Nu tu, tam kurie eina, ar gatvė, kurie... Tu skaitai mane papūgą, kad aš po šiuostą kažkas tai keistais drabužiais ir eisiu kažkur tai, kažkur žygiuosiu, kovosiu už kažką, aš vos už save sugeba pakovoti. O tu kovoji už save? Tu kovoji už savo meilę, už savo gyvybę, už savo žmonės? Už savo šeimą ar tu kovosi? Už ką tu kovoji? Kas yra tavo karalius? Gal Burger Kingas? Nu, čia per daug manęs klausimai. Nežinau net ką sakyt. Tu tiesiog rimtai dabar, tu čia jokauji, ar man rimtai paskambino homiks, nes man jau čia nebe pirmas kartas ir man jau nebejakingas tais homikais. Ką tu turėjau minėti, sakydamas homikas? Nu, homoseksualas, nu, kur... Nu, taip, aš esu gėjus, jeigu tu klausi to. Taip, aš tu klausi. Ne, jeigu tu gėjus, tu gal tiesiog nebeskambink man ir tiesiog pamirškim šitą skambutį, nes man... Nebejakingai jau. Kur tu gyveni, klausi, kad va, aš atvažiuosiu tą parūkėtę? Kur aš gyvenu? Aš gal nereikia, nevažiuok. Zip! Oje, zip čia susimėtis. Labas rytė, radistai iš Zip FM. Radistai skambina. Sveikas. Geriausia tavo frazė. Ar čia tikrai homikas? Jeigu homikas, tai jau man ne pirmas kartas. Darosi nebedrasu. Oi. Nebe prikolais. Ką, senim, pasidarė jau baisoką? Aha, širdis dužyti pradėjau gal ne pirmas kartas, kas čia... kaip jakinga. O kas čia, kaip jis man čia paskambino? O dieve, netai kaip... Draugai tavo užregistravo, viską supasakojo, į ką tu linkęs. Jo, papasakojo, ką tu linkęs, sakė. Jo. Aš linkęs. Jo. Tai kodėl mes būtume, nebūtume apsimetę, tai žinai, tai... Susimastyk, seni. Iki. Seni, ne ten ieškai naujovių. Gerai. Iki. Čiau.